Nu, zdarova, pacanai, zdarova, zdarova. Kas geresnio, kas beteresnio. Šitoj mūsų matricoj. Garsonas. Kas geresnio šitoj matricoj mūsų jubanai sistemai. Daliukas buvo atvaręs, sako, einam gert. Sako, eik tu gert per tokią orą, na. Mama gi uždraudė jam gert pas mane, žinai. Sako, na, vėl, blėt, duris suhojarins, reikės mokėti, blėt, pinigus, blėt, 30 eurų tada sumokėjau už duris, blėt. Tai va, blėt. O aš šiandien visą dieną kavos negėręs, pažiūrėjau, yra kavos, blėt, galvoju, kodėl aš negėriau, na. Tai va, žinai. O tak į pažyvajam šitoj matričiai. Matričiai šitoj. Tai va, nuotaika gera. Pagoda chujova. Daliukas, blėt, iš Žygimanto Tauro 5 eurus pasiskolino, sako, einam gerdu, blėt. Sakau, daliau, blėt, nuvaryktų namo, nachui, ramiai savo 5 litrus ar kiek nusipirk, nachui, išgersi, blėt. Nevstegi vaiminė vėci chujova į dzilą, blėt. Aš įsikau, žmonės nori girto streamo, bet kad aš gert nelabai noriu dabar. Na, kai 15 kartų pavėmiau, tai kurva, blėt. Jo man į nesos, jo man į kampat. Supranti. Tai va, dabar per OBS studiją rašinėjau, tikiuosi, gerai, garsas geras, vaizdas geras, pizda gera, viską gera. Pizda gera, viską gera. Gera pizda. Tai va, ačiū, kad žiūrėjau šitą įmaną šūdą, nachui, ir ką čia jums dar pasakyti. Nešiksi, negyvensi, nešiksi, susproksi. Tai va, žinai, sakė, gerą stiliuką aprangos pagavęs. Su didasiko kostiumėliu sėdžiu, blėt. Naprigaimsia čia, naprigaimsia, blėt. Napregas, žitūkas, sistema, matrica. Oi, čia vienos problemos, blėt. Dalis, blėt, 5 eurus pasiskolina, sako, gert einam. Sako, nachui nenori, tai bent vienas karbas, sako. Sakau, kas man iš tos vienos, blėt. O, blėt, vos neapsivėjau, nachui. Reuga tokia. Tai kurva, blėt. Tai va, žinai. Žitūcha tokia. Žitūcha tokia, žinai, ką čia be papasakosi. Negersi, negyvensi, blėt, žinai. Negersi, negyvensi. A jeigu gersi, tai neilgai gyvensi. Tai va, karočia, pysiu kavos. Uė. Bet tai dalis kurva fruktas, sako, 5 eurų nežausis kojimus, sako, einam gerdu, blėt. Kurva, kiek tu čia už 5 išgersi, tai brudą kažkokį gert reiks. Vien tik sidras 2 eurus kainuoja, tai ką čia po vieną sidrą išger. Dar negaliu nusipirkti to sidro, nes norfo galimybių pasą reikia, suprantu. Tai va, tokis tas prikolas. Ką čia dar, ką čia dar? Sistema takaja, blėt, žinai, sistema nipelis vadinasi, sistema nipel, nematai realybės, pamatysi, čia lyga, a čia nelyga, kas jums darosi su galva, a čia lyga, a čia nelyga, kas jums darosi su galva, tai va, gersiu kavos, klausysiu kokį Leningradą, šnūras, paklausysiu, kaip deklamuoja savo dainelės. Tai va, tokiais vat prikolas. Žinai, Nivskasku papali. Nivskasku papali, kaip sakant. Davai, pacanai.